teigia valstybės atkūrimo viltį. Žydų dalyvių tikslas – surinkti lėšų nuo Černobylio avarijos nukentėjusiems vaikams centro statybai Baltarusijoje. Už kiekvieną nužygiuotą kilometrą Olandijoje bus mokama po 1 eurą. Matau karietą! Gerbiami miestelėnai, šiandien mes turim gražią galimybę prisiminti Vilniaus miesto istorijos fragmentą, kuris vyko prieš lygiai, beveik lygiai 200 metų. Buvo išstumta tuometinė carinė valdžia iš Lietuvos ir be abejo mes, lietuvių tauta, galvojame, kad galbūt turėsime savo laisvą. Kas svarbu man kaip merui pažymėti, kad Napoleonas iš karto pakeitė būdus ir principus, kaip formuojama miestiečių miesto taryba. Nes prieš tai buvo miesto taryba renkama tik tai pagal luomą, pagal statusą, o Napoleonas nusprendė, kad į miesto tarybą galėtų kandidatuoti ir mokslininkai, ir menininkai, ir garbus miestelėnai. Gera proga priminti mūsų miestiečiams istoriją, kuri vyko prieš 200 metų ir kuri primena mums, kad mes tuo metu Vilnius ir Lietuva buvome labai svarbus Europos istorijoje ir kartu, kad tas laikotarpis mums suteikė tam tikrą pasikeitimų viltį, kuri per tam tikrą laiką užaugo iki to, kad Lietuva tapo nepriklausoma.